Labas rytas, mes jau atvažiavom į Nazare, palikom Lizaboną, varom link Porto. O Nazare yra surfininkų rojus. Eisim į pačią populiariausią vietą, irgi Portugalijoje. Daug parduotuvėlių. Galima suvenyrų nusipirkti. Tai Nazare, kadangi yra surfininkų rojus ir čia dažnai vyksta visokios varžybos, tai kol kas yra rekordas Sebastiano Vokiečio 2020 metais. Jisai 26 metrų turi aukščio bangos rekordą. Tada sekantis buvo, man atrodo, 2017 metais. Varam prie Porto trobos. Gal reikia, einam pažiūrėsim. Kas čia gavom mes? O, kambariukas, koks fainas. Eina savo. Nice. Wow, ateikit! Žodžio, įsiregistravom, o dabar varom tiesiai į areną, Fulės areną. Ką žaidžia Monce? Milanas prieš Porto ir čempionų lyga Andras Grajus. Prieš tai buvo 1-0 Milano naudai, tai įdomu, ar Porto šiandien paims. Tai praktiškai visa Portugalija buvo pastatyta dėl šito tikslo, nueiti Fulės varžybas, šiam eurų bilietukai, didelė arena, daug žmonių, bus žiauriai įdomu, tai skubam, nes ką tik įsiregistravom ir vos, nu, tikiuosi pradžią spėsim, nes čia dar pait nuo namų reikia, bet apie pusvalandį, bet jau skubam, skubam. Visi eina, ten ateina, policija stovi, prie Milano ypač sektoriaus irgi, žmonės šūkauja, užauja. O mes dar savo vartų ieškom. Kosmosas. Žodžiu, praėjau patikrą, nors sakė, kad GoPro stiko negalima, bet mano net kuprinytės netikrino, bet dėl to, kad striukė juoda ir kuprinytė juoda ir viskas. Tai va, jau mūsų 11 vartai, tai mes ten einam ir ateisim į stadioną. Kosmosas. Nu ką, praėjom. Dabar tram 9 ieškom numeriuko. Uuuu.
40 minučių. Porto puola, Milanas gynasi. Viską Porto muša į rankas, baisu. Va, jau kai kurie žmonės išeina, pridėjo laiką, neaišku kiek, nieko čia nerodo. Nu, davai, davai. Reikia labai įverčio ir kuo skubiau. Policijos pilno visur. Galima čia fainai stebėti iš balkono. 50 tūkstančių žmonių šitą arenai gali tilpti. Šiandien buvo visi, kadangi nebuvo bilietų jau, kai sužaidė prieš tai partiją Porto su Milanu. Tai va, tai... Kas grįžom po varžybų, namo, eisim miegot. Jau po 12. Tai dar užsukom į kavyną, pavalgėm tradicinių patiekalų. Tai buvo skanu, buvo įdomu išbandyti, kažkiek gal su tikrai, bet vis tiek skanu. Va taip paragaut, tai pats tas. Tai rytoj vėl nauja diena, rytoj nauji dalykai, tad iki rytojus, iki.